Sveiki, gyvi mėly bičiuliai, sveiki žiūrintys Gediminas Reklaitis TV per YouTube ir per kitus kanalus, jeigu bus taip. Šiandien 11 svečias ir šiandien iš tikrųjų turbūt spėjau, kad didžioji dalis vis dėlto bus nelengvi pašnekėsiai. Aš tikiuosi, kad į pabaigą mes pereisim prie lengvesnių dalykų, tapsim pozityvesni, bet pradėsim nuo nelengvų dalykų. Šiandienos tema yra priklausomybė nuo azartinių lošimų. Viena sunkiausių priklausomybių, kokios egzistuoja. Ir šita tema šiandien kalbėsiu su lošimų priežiūros tarnybos psichologu, specialistu Olegu Mackevičiu. Sveiki, Olegai. Sveikas, Olegai. Sveikas, sveikas, Gediminai. Tai ačiū, kad sutikai sudalyvauti laidoje. Čia turbūt peržiūrų nebus labai daug, nes aktualu turbūt yra labiausiai tiem, kurie yra patys su lošimais susidūrę, patys turėjo problemų, išlipę, neišlipę, nusižudę, nenusižudę, tai iš tikrųjų vakar perskaičiau tokį internete faktą, kad kas penktas pasaulio žmogus yra susidūręs su lošimais, daugiau ar mažiau. Bet čia turbūt įskaičiuoti ir loterijos bilietai, aš taip spėjau, ar ne? Manau, kad tikrai taip. Nes vienai per kitaip loterijos tai irgi yra azartinis lošimas. Nes kas yra azartinis lošimas, tai žaidimas iš pinigų ar kito materialaus atlygio, ne, kurio rezultatas nepriklauso nuo žaidžiančio įgūdžių ar žinių ir panašiai. Tai penktas planetos žmogus su tuo susidūręs, ar ne? Manau, kad tikrai tai. Kaip seniai jūs dirbat, tu dirbi su lošimų priklausomybės tema? Tai su pačia priklausomybė, tai santykis jis buvo gal iš dar anksčiau, nes vis tiek kažkur tai aplinkoj tokių patirčių radosi. Bet į tarnybą mes su kolege atėjome 2010 metais. Praktiškai taip, pirmasis darbas turbūt buvo teikti emocinę labiau paramą žmonėms, kurie teikia prašymus dėl savęs apribojimo, nes tuo metu veikia savanorišką apsiribojimo formą, ne, kur žmogus pateikdavo papirinę formą, ją užpildydavo, pateikdavo nuotrauką, mes tą nuotrauką siūsdavom lošimo organizatoriams su aprašymu. Na, ir lošimo organizatoriai turėjo po tas papkes vartytis ir kažkaip tai. Bet aišku, kad žmonėms labiausiai ir trūko to tokio tiesiog išsikalbėjimo, nes būtent tuo laikotarpiu taip skirtai, tai buvo gūdus miškai, kas tą lošimų priklausomybę žinių nebuvo, ir matydami, kad na, iš tikro tos informacijos visuomeniai trūksta, kažkaip mes ir priėmėm tokį sprendimą, galbūt ir patys pradėjom giliau domėtis šitą problematiką ir to pačiu atsirado poreikis ir šviesti visuomenę. Iš to ten kilo ir paskaitos, kurios vis dar yra tęsiamos, iš to po to suformavom ir savitarpio paramos grupę artimiesiems, kurie turi lošinti artimai. Toliau dabar jau galim pasigirti, kad ir teikiame ir psichologų konsultacijos, turime ne patiems lošintiesiems arba jų gimnaičiams individualias. Tai nuo 10 metų mes šitoje serijoje, tai viskas, kas surišta su kažkokia tai prevencinė veikla, azartinių lošimų tema, tai dažniausiai ir siejama su mūsų tarnyba. Nes tuo metu niekas kitas jos visiškai nevykdė. Aš noriu, Olegai, pradėti nuo savo asmeninės istorijos, jeigu nieko prieš. Žinoma, žinoma. Aš pirmą kartą į kazino, galiu sumaišyti metus, man atrodo, ar 2004 ar 2005 nuėjau. Faktas numeris vienas, man nebuvo 21 metų, bet mane lengvai įleisdavo, ar ne? Turėjau minį, būtent kazino tai yra lošimo namus. Nu, tu tai. Ne lošimo automatų salonas, lažybų. Ne, kazino. Tai va, 2 ketvirti arba 2 penkti metai, kai man buvo 19-20 metų. Ne 21 turiu omeny. Liūdna, nes azartinių lošimų įstatymas įsigaliojo 2001-aisiais. Tai jau tada buvo nuostata, kad į kazino negali patekti asmenys, neturintis 21 amžiaus. Kažkas pažeidė įstatymą. Bet dabar senatis jau sukakusi, tai nieko aš čia nebelaimės. Jau bijau, kad bus labai sunku įrodyti, žinai. Gerai, prie kito epizodo dar prieisim. Tai žodžiu, aš 2005-ais pradėjau kabintis, iš pradžių ten po truputį, užeini ten su draugais, išgert pigaus alkoholio, ten 50 litų pasiėmė, pralošė, išeini ramus. Bet viskas pradėjo gilėti po truputį. Pinigų sumos didėjo. Aš tikrai nebuvau kažkoks ubagas, tikrai turėjau geras algas už savo darbus, ten ta prasme. Ir gilėjo iki tokių situacijų, kad būdavau kazino 30 valandų plius.
leisdavau laiko ir praloždavau dažniausiai didelius pinigus. Tai būdavo keli tūkstančiai litų, po to keli tūkstančiai eurų. Mano rekordas per vieną vakarą turbūt yra arti 5000 eurų. Tai va. Na, skamba liūdnai. Jo. Kaip tu pats atsakai, koks tavo poreikis buvo? Ko tu siekiai lošimų pagalba? Aš žinok, žinok, kolega, aš nežinau, aš bandau analizuoti. Aš turiu kitą bipolinį sutrikimą, ar ne, jeigu gal žinai. Aš manau, kad tai lošimai buvo lygos pasiekmė, žinok, ta prasme. Aš ten jausdavau, pavyzdžiui, blogai, savidestrukcija, einu ir noras yra nelaimėti, o pralošti kuo daugiau, kad dar blogiau jaučiau, žinai. Bausti save, jo. Jo. Nu ir žodžiu, tęsiasi daug metų šita mano istorija, klimpau giliai. Aišku, būdavo ir laimėjimų, aš ten gal 15 tūkstančių vieną kartą laimėjau ten su... Aš pokerį rusišką žaisdavau daugiausiai kartais ruletę, bet blackjack'o beveik ne, tai... Bet pokerį rusišką, tai mano rekordas gal 15 tūkstančių, bet aišku, aš per kitas 3 dienas 20 pralašiau, žinai. Dėja. Istorija labai, labai girdėta. Žinai, mažiausiai, ko gaila gyvenime, man yra pinigų. Tikrai man jų negaila. Man gaila žlugusių santykių su žmonėm. Man gaila sunkumų šeimoje artimiausiai, didelių. Man šitų dalykų labiau gaila negu tų. Aš skaičiau, virš 100 000 gerokai eurų esu pralošę, žinai. Užjaučiu nemažai. Ir aišku, užjaučiu dėl santykių netikties. Jo. Mano pirmas žingsnis į sveikimą buvo turbūt 2015 metais. Man jau buvo metai, kaip ta bipolinio diagnozė buvo skirta ir aš išdrįsau po eilinio pralaimėjimo ir labai atsargaus įėjimo tiltų. Tikrai aš eidavau per tiltą ir norėdavau nušokti. Daug kartų. Bet nenušokau. Tai esmė, kad, žinai, aš pasisakiau šeimai. Kaip buvosi? Kaip? Kaip pasisakiai? Palengvėjo. Aišku, aš ir toliau nueidau į lošimo namus, ar ne, bet tie ėjimai retėjo, aš dariausi vis atsakingesnis. Aišku, kai man būdavo ten manija didelė, aš ten nueidau labiau alkoholio prisigerti negu pralošti, bet čia susijęgi dalykai, ne? Vienas su kitu labai koreliuoja, taip? Yra tiesos. Paskutinį kartą kazino buvo 2019 lapkričio mėnesį, kaip šiandien prisimenu, turėjau 1000 eurų. Galvojau, nu gal pavyks išlošti ką nors dar. Liko 100. Ir tada šast pradėjo eit kortą, kaip sakoma. Iš pradžių full house'as, jeigu žinai, kas tai yra. Po to, žinai, po to tipo streitas, po to ten, žinai, ta prasme, kas ten dar būna, žinai, flash'as. Karietos būna. Dvigubas flash'as ir akordas buvo karietą gavau iš išdalinimo. Ir tada jau stačiau po 100 eurų ir po 200 tą atsakymą pasėmiau 3 500, tokia piniginė buvo, žinai. Aišku, tai yra lengvi pinigai, aš ten per mėnesį juos ištaškiau, tam vaišindau gėrimais, brangiausiai šampanai žmonės ir panašiai. Nu, kaip lengvus pinigus gauni, lengvai juos ir išleidi, žinai. Ir tai buvo paskutinis mano nuėjimas į kazino. Dar aš pratęsiu, ką aš toliau dariau. Tai aš virš 3 metų nesu buvęs kazino, bet buvau Klaipėdai prieš savaitę, ėjau pro kazino ir man kažkas sukirbėjo širdį, žinai. Aš esu buvęs lošėjas, ar aš vis dar lošėjas, jeigu sukirbėjo? Žinai kaip, na, sprendžiant iš to, ką papasakai, tai, nu, negaliu teikti, kiek tai yra priklausomybė, ne, nes čia vis tiek yra psichiatrų prioritetas statyti tas diagnozes. Požymiai ir yra to priklausomo elgesio, ne? Nes vėlgi čia remiamės ne tik tai į piniginės netektis arba nu, laiko praleidimo, kiek laiko praleidė, bet ir pasiekmes tiek emocinės, ne, tiek psichologinės, tikėtina, kad ir kažkaip tai fizinio ar psichosomatinių buvo dalykų, tikėtina, nes tai miego sutrikimai galimi, kurie būna. Tai jeigu taip paėmus ir priimti faktą, kad galbūt tapai priklausomas nuo lošimų, tai žinoma, kad pokyčio jokio negali būti. Tas suvirbėjimas, sukirbėjimas, jisai tikėtinai, kad pasikartos ir dar kažkada. Tai, aišku, gavėjo linkiu, kad to neįvyktų. Bet žinoma, nes nu, prisiminimai lieka atmintis, tai jos neužglaistys, neišnaikinsi. Ane, ir to pačiu nelieka ne tik tai, lieka dar ir emocinė atmintis, ane, kur irgi sukelia kažkokių tai emocijų tuo pat metu, kai aš ten būnu.
Dėl to jo, buvusių lošinčiųjų ar buvusių priklausomų nuo kitų medžiagų, ten alkoholikų ar narkomanų, jų tikrai nebūna. Jei tai yra žmonės, kurie šiuo momentu kontroliuoja tą vartojimą, tiksliau, nebevartoja, tačiau atkryčio tikimybės visuomet yra. Esmė yra, ką žmogus daro tuo momentu. Nes, nu, taip, kaip tam sakoma, ne, kad nedalyvavimas lošimuose neparodo, kad problema išnyko, o ne tai išnyko labai gali. Dar vienas faktas, 2.15 ar 16, nepamenu. Aš parašau su šeima, pasitaręs tą draudimą man lošti, ar ne? Praeina savaitę, į pramogų banką įeinu be problemų. Prakalu 3000 eurų, išeinu ir vėl per tiltą bijau eiti. Ar čia senatis irgi galioja, ar dar pasiginčius tai? Jeigu 16 metai, tai bijau, kad ten jau bus labai sunku atsekti, nes iki 17 metų, kiek žiūrės pirmos, veikia tos taip vadinamos savanoriškos formos, kurios nu, niekaip nereglamentavo joks įstatymas, nebuvo jokios nu, tokios apsaugos. Buvo, pavadinkim, taip tokia atsakomybė. Buvo skatinama lošimo organizatorių socialinė atsakomybė ir jau kiek ten organizatorius tos atsakomybės prisiema, tiek tas žmogus ir nepatenka. Žinoma, kad faktų ten patvirtinančio, tuo periodu patenkančių asmenų buvo, tai tikrai jų turime ir dalinasi ir patys žmonės, ir galbūt tie darbuotojai, kurie savo metu dirbo lošimo organizacijoje. Tai dabar nuo 17 metų yra tas jau elektroninis registras, ne, kuris yra ir pagrįstas tą įstatymų pataisą azartinių lošimų. Ir reiškia, ten įstatymai yra ir prievolės lošimo organizatoriams, atsakomybės numatytos yra prievolė tikrinti asmens dokumentą. Tad, nu, liūdna tai, ką sakai, aišku, liūdna, bet nu, patvirtina, kad tikėtina apie 16 metus, jeigu kalbant, kad visai tų faktų galėjo būti labai daug įleidimų. Tikrai dažnai susidurdau. Nežinau, ką tau pasiūlyti su tuo daryti, nes jūs kalbė apie seną, tai žinai, tai jei turėčiau teisinių žinių, galbūt galėčiau atreaguoti kažkaip kitaip, ar čia praslysi tu su tą savo senatinį ar ne, galbūt galima. Nes jeigu kalbėti, pavyzdžiui, nu, apie tyrimus, tai vis tiek, jeigu atsiranda toksai, tokia prašymas, ne, tam, kažkaip tai padėti šitoj situacijai, jeigu žmogus yra įleidžiamas, tai vėlgi inicijuojamas priežiūros institucijai tyrimas. Ir aišku, surenkama visa medžiaga turime. Ir taip, nu, yra atveju, kad ir yra patvirtinti faktai įleidimo, nes vėlgi tai yra skirtingų būdų tą susirinkti tuos įrodymus. Aišku, žmogus turi pateikti. Bet baudos turbūt nedidelės už tokius pažeidimus. Aš žinau, kažkaip tai tikėjausi, kad kažko tai tokio paklausė. Aš taip buvau susikoncentravusi lošimo problematiką. Gali neatsakyti. Jos yra numatoma bausmė ir įleidusiam asmenį. Man atrodo, fiziniam asmeniui tai yra kažkas nuo 1,5 iki 5 tūkstančių, lošimo organizatoriui turbūt 10 teriopai. Tai yra, gali būti nuo 10, nuo 5 iki man atrodo, 50. Bet gal aš meluoju, sakau, labai, labai taip nuo tų dalykų atsiriboju, bet yra numatytas atsakomybės. Ja. Bet jas, aišku, skiria teismas, priežiūros tarnyba tiesiog pateikia surinktą medžiagą. Supratau. Gerai, tai nuo mano asmeninių istorijų. Ai, tiesa, dar vieną dalyką noriu pasakyti. Okay. Aš dar pokeriuką paplėkdavau per internetą, žinai. Irgi ten kokius 3000, gal 4 įmerkiau per porą metų, žinai, gal 5, nežinau. Taip. Esmė yra tokia, kad va dabar dar vasaros pradžioj sukirbėjo, sulošiau turnyrą iš 2 eurų, žinai, ir baigėsi mano karjera. Bet ką aš dar galiu pasakyti, prisipažinti, kad aš turiu paskyras nemažoj daly bendrovių, ar ne, tas internetinės paskyras. Turime ne tik Lietuvoje, ar turi ir tuose taip pat dienose? Ne, tik Lietuvoje veikiančių. Jo. Tai aš nepažeidinėjau įstatymų, ne mano stilius, žinai. Okay. Tengiuos nepažeidinėti, ta prasme, tai aš nebeturiu, bet ten buvau draugui atidavęs, gal neteisėta, gal visa kita, bet aš galvoju, kad aš ir jas ištrinsiu nafik po pokalbio su tavimi, ne? Aš tai visai siūlyčiau tą padaryti. Čia turbūt, žinai, Gediminai, labai svarbu savo atsakyti, ar aš noriu tęsti lošimus, ar aš nenoriu. Jeigu aš nenoriu tęsti lošimų, tai žino, pirmoji eilė reikia sukurti tą savo fizinę apsaugą. Jau. Čia vis girdžiu, kažkas papipsi, čia galimai vieną akimirką štuoj atjungsiu nuotolinį dalyką, va. Dabar turėtų nustoti pipsi. Tai reiškia, sukurti tą fizinę apsaugą. Tai pirmoji eilė, kad nepatekti į bendrovės, aišku, skatinčiau pateikti prašymą dėl savęs apribojimo. Ne? Tai yra pirmų numerių. Antras, savo pastangomis ten užsiblokuoti arba atsisakyti visų įmanomų paskirų, informuoti bendrovės, kad tos paskiros tau yra nereikalingos, kad jas panaikinti.
Va, tai čia pirmų numerių. Sudaryti vat, bent tokią fizinę apsaugą, jeigu kilus tam poreikiui, vat, ateitų noras palošti. Vat, ir registro to apribojusio savo galimybę lošti asmenų registro tikslas ir yra, kad jeigu man kiltų impulsas, ne, aš norėčiau žiūrėti ir man būtų pasiūlyta nedalyvauti tose lošimuose. Tiksliau, nepasiūlyta, man būtų draudžiama juose dalyvauti, bendrovės turėtų išprašyti. Vat, tai taip. Išsitrinti, aišku, kad turbūt neleiščiau per savo paskiras lošti tretiems asmenims, ne, nes vėlgi yra nu, skirtingų dalykų, tai irgi yra toks pažeidimas. Va, tai jeigu tokia mintis kiltų, tai geriau nereikia jokiais atvejais. Ir kiti niuansai, kartais, vat, kaip ir pats paminėjai, per savo patirtį įvyksta išlošimai, išlošimai yra apmokestinami. Mano žiniomis, tai žinai, jeigu ten koks nors bičiulis pas tave žais ir netikėtai tau ateis iš VMI informaciją, susimokėkit gegužės mėnesį, ten kokį 10-15 tūkstančių, būtų be galo liūdna. Tai jo, tai vat, čia tokiu būdu geriau niekam neleisti naudoti savo paskirtį. Tai įsipareigoju Olegai prieš tave, kad per šiandien ištrinsiu visą. Žinai, kas man būtų faina ir kas dažnai būna faina bendraujant su klientais, kad įsipareigotum prieš save. Čia yra, aš pats galiu tik savo kažkaip tai ir padėti ir išspręsti savo problemas, žinoma, su pagalba. Tai va tas ir įsipareigojimas ir visas darbas, mano galvo, efektyvus tuo metu, kai aš jį nukreipiu į save. Neretai mes susitinkam, žinai, su klientais, kurie ateina ir sako, va, artimiai nusivylę, aš dabar labai noriu, kad jie manim nenusiviltų, noriu atstatyti tą santykį su jais ir aš dabar viską darysiu, kad jie matytų mano pastangas. Bet tada žmogus pamiršta save, tada tas įsitraukimas į patį procesą, ne, jeigu jau kalbam apie pagalbos, ten tas galimybės, jisai būna toks, na, nepilna vertės, nepilna galva aš pasineriu. Ir tada ir vėlgi, ne iki galo viską įsisamoninu, ne viską iki galo suvokiu, ir tuo metu, aišku, gali vėl vykti atkritis, nes, nu, kaip ta, praėjau ne iki galo įkritęs į visą tą procesą. Tai vat, liuks, ačiū už pažadą, bet geriausias žmogus, kuriam gali tą pažadą skirti, tai yra tu pats. Tai vat, pažadėk savo, ne, kad tai bus tavo žingsniai ir manau, kad bus tame ramybės. Matai, aš dėl to ir akmenę grįžau gyventi, kad nebūtų nei top sportų, nei ten be seifų kontorų, nebūtų kazino, būtų mažiausiai 60 km. Nu, neturiu aš tos mašinos, negu aš 60 km eisiu, kad kazino pralošti pinigų. Nu, keista būtų. Per savo tą, kiek čia jau 13 metų patirtį, tai žinok, visko būna ten pas mus žmonės sugeba nuvažiuoti ir gerokai į tolimesnius miestus ir net šalis. Tai kada... Žinau. Čia vat labiau sakau, koks yra mano požiūris į tai ir ką aš su to noriu padaryti. Tada vat ir tam pagrindės skirtiegas. Aišku, visuomet mes kreipiame ir tos papildomos pagalbos. Tai yra, nes didžioji dalis lošiančiųjų labai tokio pasimoko iš tų alkoholikų arba narkomano, ne, tai yra mesti ir tada kažkaip tai viskas pasikeis. Bet čia nėra jokios išorinės medžiagos, kuri kažkaip tai veikia mane, ne, aptemdo proto. Visi procesai vyksta mano vidinėje chemijoje. Tai yra dopaminas, tai yra adrenalinas, tai yra serotoninas ir aišku, tai, nu, aš jų išsivalyti negaliu, tai yra nu, svarbus hormonai mano gyvenime, mano kitiems dalykams. Tai va, ir dėl to dažnai taip ir būna, kad lošiantysis metą nelošia, po kokių ten gerų 6 mėnesių pradeda džiaugtis, kaip viskas keičiasi, ne, nes pradeda atidavinėti skolas ir panašiai. Ir vėl įvyksta atkritis. Ir oi, kažką galbūt netai padariau. Ir vėl kartoju tą patį veiksmą, tai yra tiesiog nelošiu. Tai dėl to šitoj pusėje mes siūlome fizinę tą apsaugą ir toliau rūpinti savim tos emocinės pusės, o ne siekti psichologinės pagalbos. Tai gali būti individualios konsultacijos. Tai tikrai nemažą efektyvumą turi savitarpio paramos grupės. Tai yra taip pat ir kitos reabilitacinės programos, kurias gali siūlyti tiek ten valstybinės institucijos, tiek nevyriausybinės organizacijos. Tai kartais komplekse tas veikia dar geriau. Bet pats svarbiausias dalykas tai yra mano santykis į save, ko aš tikrai noriu. Jeigu aš rimtai noriu tos problemos atsiskyti, nu, čia reikės tokiai pasimta plūgą ir parti biški. Ir bus laiko trunka tas, trunka. Tai va tas yra efektyviausia, kad tai viskas iš eilės. Bet nuo pažado galim pradėti tavo atveju, bet čia jau yra gerai. Olegai, toks medinis pokštas man galvoje kilo. Žinok, kojų pirštų galiukais jaučiu, kad šiandien trečias šuniukas atbėgs, tai varau pastatysiu. Žinai, kaip, kadangi ar tu man žadėsi ar nežadėsi, mano gyvenimo kokybė nuo to nepasikeis, turiu vieni. Tai aš visai kviešiau paklausęs, ar nepasikeis tavo gyvenimo kokybė, jeigu kažkuris šuniukas vis dėl to neatbėgs. Aišku, jeigu atbėgsis, irgi pasikeis, nes susiformuos noras
pakartoti sėkmę, ne? O kas ta sėkmė, jinai nematuojama. Mes neturime jokios formulės, kad galėtumėme išskaičiuoti ir netikėtai nuspręsti, štai dabar šią akimirką aš būsiu sėkmingas ir tik man vieninteliam tokiam pateptajam pasiseks. Deja, ne. Ir vat, kai ar pats minėjai, kad pradžia tai visų įsitraukimų į lošimus, ne, visų asmenų yra labai vienoda. Visą laiką viskas prasideda nuo pramogos. Dažnai mes ir kalbamės, nesikalbam, galbūt diskutuojam, kada girdime tokį faktą, jo vat, šitas yra pavojingiausias, šitas nepavojingiausias, labai yra individualu. Vienai per kitai priklauso niekada neprasėda nuo to, kad asmo jau priklausomas ir pradeda lošta, ne, yra kažkoks tam pasim mechanizmas jau, ir tada detaluoja. Ne, visą laiką veikia visi didžioji dalis lošia tik iš pramogos. Pačioj pradžioj. Tai yra pabūt su draugais, gerai praleisti laiką, atsinešti ten 50 eurų, ten pastatyti, ten galbūt, nežinau, pavartoti alkoholio, jeigu to reikia, pasisocializuoti. Nėra tikslo išlošti, yra tikslas pabūti gerai praleisti laiką, ne kaip nueiti į koncertą, tas pats, ne, tam triukšmai, decibelai irgi ne patys veikiausia aplinka, pavadinkim taip, ne, ausims. Aš išbūnu, aš pakaifuoju, aš už tai susimoku pinigus, aš tą pamirštu. Taip pramogaujant galima, nes didžioji dalis pramogos lošioje, jeigu ir pramogauja labai retai. Ir kada įvyksta išlošimas galimai, ne, nes vėlgi tai išlošimas, jis, nu, gali nutikti, nežinau kada ir nežinau kodėl. Bet įvyksta ir tai gali keisti jau mintis. Ir man gali kilti mintis, o, visai neblogas dalykas, klausyk, galbūt čia galima užsidirbti kažką tai. Ir tada, o jeigu man čia padidinta, o jeigu padauginta, ne, ir mes pradedam įsitraukinėti probleminį lošimą. Pradedu lošti ne iš pramogai skirtų pinigų ar lėšų, o visai galiu jau skirti tuos pinigus, kurie nebuvo tam numatyti. Tai ir kažkokia šeimos biudžetas, tai gali būti atlyginimai mano, ne, ir nemaža lošiančiųjų. Pralošta suma ten per mėnesį, tai yra nuo atlyginimo dydžio ir daugiau, tai yra minimum jie tam atlyginimą pralošia. O po to, kada jau susiformuoja poreikis lošti, kada aš jo nesuvokiu kodėl, ir tada man gali kilti mintis, jog aš lošiu dėl to, kad man reikia uždirbti pinigų, nors kaip ir pats minėjo, ne, liktai viskas ten su pinigais buvo gerai, tai panašu, niekas nelošia, kad pasididinti pinigų. Nu, man netrūko. Aš sugebėdavau išgyventi net pralošęs, įsivaizduok, ta prasme. O kur dingsi? 10% atlyginimo aš vis tiek išgyvendavau, žinai. Kur dingsi? Tenka. Nu. Tenka save, kaip sakant, taip sustruktūruot, kad taip užtektų, nebejoju. Tai va, čia yra ta dalis, kad po to jau išlieka atmintie labai gilų įspaudą palieka laimėjimai. Susiformuoja nuoširdus tikėjimas, kad aš galiu laimėti. Kad, nu, negali būt, kad aš nelaimėsiu, man tai reikia išlaukti kažkokį periodą, ne? Aš dalyvauju lošimuose, viltis yra, aišku, kad kažkiek ten atsilošimai, aš juos vadinu ne išlošimais, atsilošimais, nes jau minusas būna didelis, kaip ir tavo atveju paminėta ten suma, ne? Tai jeigu tuo momentu paskaičiuotum, kiek buvo iki to pralošta, ir jis jau nebūtų išlošimas, tai būtų atsilošimas iš kažkokios ten didžiulės sumos. Taip, ir labai nemažai klientų tą atsineša ir mes su jais mums tenka kalbėti. Žmogus sako, va tikrai, va išlošiau čia 10 tūkstančių, ar tikrai? Nu ne, iki to tam balansas minus 90, tai ar tai išlošimas? Atsilošimas, kuris vėlgi, kaip ir tavo vat istorijai, vėl nuėjo į lošimą ir vėl tu jį pralošė. Tai va, kur bėda? Bėda probleminio lošėjo, tai yra tai, kad jis jau nebegali kontroliuoti paties procesų ir niekada nebeišmoks. Tai va, čia reikia tą faktą pripažinti. Jeigu žmogus turi iliuziją, kad su ten specialistų pagalba aš išmoksiu lošti taip, kad tai mane keltų problemų, jau dėja nebebus. Tai čia yra dėja tas faktas, kad bet koks atėjimas į lošimą, galbūt ten ilgą laiką nepalošius gali būti atsargių bandymų, nes bus labai daug įtampos, labai daug kontrolės ir bus daug fokuso į tai, bet vis tiek ten hormonai paims savo. Užliuliuos, užčiučiuos ir tiesiog aš dalyvausiu tiek, kiek yra pinigų. Nėra pinigų, yra sustojimas, grįžys, sąmonė atsigauna, mato visas pasiekmes ir su to tada ukenčia. Su to kažką reikės daryti. Tai va, tai kaip atpažinti kompulsyvų lošėją? Kokie jo bruožai pagrindiniai? Tai geras klausimas. Fiziškai pamatyti, tai nu nepamatysi. Čia turbūt sutiktų ir kolegos, kurie dirba šio klausimu. Tai ten, nežinau, sustatytų vat man čia aikštį, kur 100 žmonių, tai aš nepasakyčiau, kuris yra tas patologinis, kompulsyvus lošėjas, priklausomas lošėjas. Tikrai ne. Dažniausiai tai aišku iš elgesio, nes visas problemas tai stebėme per elgesį.
Ane, jeigu pradeda kisti kažkia tai rutina, žmogus anksčiau dirbo iki tam tikros valandos, netikėtai prasideda užsilaikymai darbe, pradeda vėluoti atlyginimai, per pinigus pradeda kirsti, ne, žmogus, kuris ten geba užsidirbti kažkokią savo, nu, pakankamą atlyginimą, netikėtai pradeda skolintis, kad to čia trūksta iki mėnesio, aš klausiau, kas vis dėlto vyksta. Žinoma, ten kažkia tai faktai, tai ten kompiuteriai, jeigu žaidžiama internetu, tai aišku, istorijoje galima pasižiūrėti kažkiek prisijungimai, telefone kažkokios galimos žinutės, banko išrašai, kurie parodo pavedimus galbūt arba išėmimus iš bankomato didesnių pinigų sumų. Tai turbūt iš to, kinta elgesi, žmogus tampa labiau dirglesnis, sunkiau išlaiko kantrybę, ne? Kartais būsimas pereina į labiau tokias depresyves apatiškas, ne, kada nieko nesinori veikti momentais, gali būti netikėti pykčio priepoliai, ne? Priešingai gali būti visiškas užsidarimas, nenoras bendrauti, konfliktai tose vietose, kurie anksčiau nebuvo, pakantumas žmogaus dirgikliams tampa gerokai žemesnis, tas slenkstis sumažėja. Nes jeigu anksčiau ten aš nesidirgindavau dėl ko, bet po to ten, jeigu yra šeima, tai žmogus gali ir ten apšaukti vaikus, nes jis tampa dirglus, nes jo pagrindinis dalykas yra visą laiką apie tai, kad aš pralošiau, kad man reikia kažkaip nuslėpti tą faktą, ne kaip išsisukti nuo tos akistatos su artimaisiais arba net gal net ir pačiu savimi. Ir žinoma, kad tas veikia emocijas, nes visa koncentracija yra į problemos sprendimą, ją norisi išspręsti greitai ir vienintelį matymą, nematymą, o sprendimą, kurį mato didžioji dalis tų probleminių lošėjų, tai kompulsyvių, kaip minėjai, tai jie, aišku, žiūri per finansinę prizmę, nes jinai aiškiausia aisbergo viršūnė, o problema yra gerokai giliau. Mm. Tai va, turbūt iš tokių, iš pokyčio elgesyje pirmoji eilė. Jeigu ten, nu, kalbėtumėm vėlgi apie sutoktinius, ten, tai galbūt kartais iš dialogo atsiranda kažkokia terminologija lošimo, ne, arba priešingai žmogus dažniau kalba apie tai, kad jis ten pramogauja, ypatingai ten laimėjimų stadijoje, ne, jau yra ta probleminio lošimo dalis, kuomet yra ta laimėjimų stadija, kuomet asmo gali demonstratyviai pasakoti apie tai, kaip jis čia tą kazino padarė, ne, kaip jis čia nubaudė visus ir koks jis yra šaunus. Bet jau netgi toje laimėjimų menamoje fazėje tai yra irgi pralošimų, tik jie dar tuo metu nelabai pastebimi. Nes aš dar net netikiu, kad tai yra problema. Pralaimėjimų stadijoje vėlgi yra kita dalis, tai yra laukimas, kad įvyks išlošimas. Ir jau turbūt toj paskutiniai stadijoje galima turbūt sulaukti to žmogaus, kuris ieško pagalbos. Bet artimiesiams esmė yra gaudyti, tai iškiausiai matosi finansai. Natūralus klausimas, kas yra, ne pas tai yra atlyginimas, o pinigų nėra. Nu, ten atideda, ten kažkas, nu, nežinau, aš taip seniai tu paskui, 90 metais turbūt kažką atidėdavo ten atlyginimuose, kad neišmokėdavo, apgaudavo darbdavys. Dabar man labai sunku tą priimti. Galbūt taip ir yra, bet, nu, aš jau perklausiu, jeigu tas vyksta nuseklį, jau man tai būtų skambutis. O kas tada? Nes taip, gal nebūtinai čia yra kalba apie lošimą, gal yra kažkia tai kiti dalykai, gal žmogus inicijuoja savo verslą arba ten daužosi per bitkoinus, ten bando štai kaip sukovoti ir nugalėti tą rinką, kur tarp kitko irgi nemažai lošiančiųjų pasidalina, kad kuomet atsižada lošimo, nesiekia savo pagalbos, nesuvokia apie ką yra tas lošimas, kokia jo yra ir priežastis, ir kaip būti su tom pasiekmėm, tai kartais visai ieško sprendimų per tokias, vat irgi greitus pinigų uždarbiavimo būdus, tai yra prekyba bitkoinais arba dalyvavimas ten akcijų biržuose. Ne. Bet tai yra iš principo irgi tas pats dalykas, tas pats lošimas ten prasideda. Saky, kolegai, kitas klausimas būtų apie tai, ar yra kažkokios aiškesnės rizikos grupės, ten tarkim, tiek ir tiek metų, tiek ir tokios ir tokios lyties, tokio ir tokio ten, nežinau, ar išsilavinimo, ar neišsilavinimo, tiesiog, ar yra tokios grupės, kurios yra labiau imlios tam, tai priklausomybei, būtent, nuo azartinių lošimų. Tai pirmoji leitai lytis, tai 100%, nu ne 100% meluoju, tai yra vyrai, tai yra nuo 85 iki 95% dalyvauja vyrai. Būtent kalbu jau apie probleminius lošėjus, ne apie tos, kurie turi problemų dėl lošimų. Amžiaus grupė, čia aš remiuosi mūsų tų pateiktų prašymų skaičiumi, tai amžiaus grupė nuo 21 iki 40, tai yra daugiau negu 80% visų pateiktų prašymų. Tai jauni žmonės. Ir tas visiškai atitinka tai, ką rašo ir mokslas, turimini, kad šita grupė nuo 21 iki 40 yra turinti didžiausią įtrauką.
jie įsitraukia labiausiai šitas problemas. Jeigu kalbėti vėlgi apie kažkus tai kitus ten dalykus, tai labai sunku atsakyti, nes įvairiausių patirčių žmonės, įvairiausių ir iš pilnų šeimų, ir iš nepilnų šeimų, ir iš ten, kur emocinis intelektas ugdomas šeimoje, ir kur kalbama apie jausmus, ir kur yra visiškai izoliacija emocinė. Taip, yra ten tokių rizikos faktorių, pastebėjom ir tiek, kiek teko skaityti mokslinius straipsnius, tai nemaža dalis žmonių esantis rizikoje, tai yra turintis sporto patirtį, arba, nu, kaip aš vadinau, vaikystėje ar paauglystėje sportavo profesionaliai, ne, ką reiškia profesionaliai, tai yra už komandas, varžybos, trenerų, nu, profesionaliai, tai vaikams pinigų niekas nemoka, man atrodo, Lietuvoje bent jau, Ispanija, liktai šiam futbolininkams ten moka, yra kažkokios akademijos, ten netgi, ten jau verslas ant to pastatęs pas mus dėja. Tai va, tai turintis sportinę patirtį, taip pat, jeigu yra polinkis labiau, galbūt polinkis didesnis, jeigu yra priklausomybės faktų šeimoje, nebūtinai siejamų su lošimais, tai gali būti ir jeigu yra tėvai, vienas iš tėvų arba būt tėvai turintis priklausomybę nuo alkoholio arba kitokio psichoaktyvių medžiagų. Kas dar, tai aišku, siejama ir su reiškiasi su emocijomis, tai yra vis tiek apie pabėgimą, kuomet žmogus priima tokį sprendimą per lošimus bėgti nuo emocijų, tai yra sudaryti savo kažkokią taip pat saugią erdvę, kabutėse saugią, ne, kurioje aš galėčiau negalvoti apie problemas. Tai irgi toks emocinis pažeidžiamumas galbūt labiau. Man uždavė tokį klausimą, vat mes čia jau dabar, ir aš rašau jau kurį laiką apie šitą problemą didelę, mano nuomonė labai didelę, ir mažai matoma, tą patį icebergo analogą galima panaudoti, kurį tu panaudoji. Tai man vat viena parašė mergina, pažįstama, sako, o gerai, sako, o aš niekada nežaidus ir turbūt niekada nežaisiu. Tai yra va toks supratimas, ar ne, tarp daugelio žmonių man čia komentaruose pasitaikė. Ta prasme, čia tik to žmogaus problema, kad jis turi tą kompulsinį geną. Čia tik jo išsikalinėjimas, kad jis vaikšto į tą kazino, pralošinėja šeimą, pralošinėja gyvenimą, pralošinėja gyvybę. Ir jis išsikalinėja, ir kai baigs išsikalinėti, tai ta priklausomybė tą pačią akimirką baigsis. Mitas ar tikrovė? Čia labai panašiai, kaip kažkada tai kalbėjo apie depresiją, ne? Kad nu, tai yra tinginių liga. Bet iš tikrųjų tai yra be galo sunkus sutrikimas, kuris tikrai įstumė žmogui labai didelę kančią. Tai ta pati situacija su azartiniais lošimais, su priklausomybė nuo lošimo. Jinai tikrai kelia labai daug dvasinių kančių. Pačiam lošiančiajam po to natūraliai įsitraukia artimieji, ane? Tai yra ir ko priklausomybės rizika artimajame rate. Kinta santykiai, sakau, ten problemos tiek socialinės, tiek psichologinės, tiek netgi, sakau, fiziologinės. Ir ten tas, kaip sako, tiesiog mesti žaisti. Jo. Kada yra pramogos stadijoje, ne, kuomet mes tikrai esam didžioji dalis, kurį pradedam, pabandom, taip ir liekam. Tas procentas nėra ten 90% visi, kas paloš taps patologiniais lošėjais, tikrai ne. Tai tas skaičius varijuoja nuo 0,2 iki kokių 5%, man atrodo, suaugusių imtyje. Tai žinoma, kad taip gali tą nuostatą kilti, kad reikia nustoti, bet va tą lošintieji ir daro. Jie nustoja lošti ir niekas nesikeičia. O ką daryti su ta trauka? Jinai susiformuoja tam jau smegenų lygmenį, kuomet šitas susidaro neuroninės jungtis į apdovanojimo mechanizmus, tai yra būtent dopamino, jis yra mūsų laimės hormonas ir žmogus lošimo metu tikrai jaučia ten įvairius pakilius jausmus, kai kurie tai vardina netgi kaip euforija, kad aš patiriu euforiją, kitiems priešingai, kad to momentu būna labai lengva, nes aš visos mano problemos jos išnyko. Tiesiog nelošti, tas neduoda dėja rezultato. Kodėl mes galbūt ir matome va tokį nedidelį besikreipiančiųjų skaičių, labai nemažai yra galbūt organizatorių, kurie, nu, kaip čia pavadinti, labai demonstratyviai tą skaičių įrodo, nes jeigu kalbėtume apie pagalbą gavusių žmonės pagal statistiką Lietuvoje, tai ta diagnozė, jeigu aš neklystu, ten praeitais metais, ne praeitais, užpraeitais 21-ais buvo apie 50 asmenų. Nu, tai čia jokinga atrodo, teisingai. Kaip čia 50 asmenių? Todėl, kad didžioji dalis lošinčiųjų bando A, gydytis savaip, savo metodais, tai yra nelošti.
Kita dalis kreipiasi į psichinės pagalbos specialistus dėl kitokių visai diagnozių. Kai kurie kreipiasi dėl padidėjusio alkoholio vartojimo arba dėl alkoholizmo. Kiti kreipiasi dėl kokio nors nerimo sutrikimo, dėl apatiškų kažkokių tai nuotaikų, galbūt įtaria savo depresiją, ne, depresinės nuotaikas. Ir dėl to tie skaičiai nepatenka į bendrą anamnezę. Tai po to sužinojus, išsiaiškinus, kas vyksta, jeigu būna smalsu ir specialistui ir pačiam klientui, tik tada išaiškėja, kad yra pirminė vis dėlto situacija ir tai, kad tas malošia, iš to yra visos pasiekmes. Ir dažniausiai mes jau gydome kažkokį tam simptomą. Tai va, tai čia tikrai pasakyčiau, kad ta nuostata, aš tikiu, kad jin gali kilti ir atrodo labai paprasta, kol tu viso to neturi. Bet dėja, tai yra ne tik apie, ne vien apie žaidimą. Ir dėl to, nu, bet kuo mums ir svarbu yra turbūt skleisti žinią apie probleminį lošimą, yra tai, kad artimųjų nuostatos pasikeistų. Nes kuomet aš galvoju, kad čia yra, nu, at, kaip tinginių lyga, tai netingė, kai dirbti ir praeis depresija. Ne, tai čia lengva paimti iš sveiko žmogaus pozicijos, pamokyti kažką, kaip reikia gyventi. Aš tokį trumpai man patiko tokia labai įrašas Facebook'e, sako, kodėl tu sergi depresiją, kai aplink tiek daug grožio, ar ne? O atsakymas paprastas, kodėl tu sergi astmą, jeigu aplink tiek gaivaus oro, žinai? Vat. Tai, žinai, sutrikimas nepasirenka. Aišku, kad jeigu mes būtumėm labiau gebantis apsisaugoti, turėtumėm daugiau informacijos apie tai, kad gali būti. Kas žino, kad man to sutrikimo nebus, jeigu aš tame dalyvausiu intensyviai, niekas nežino. Vieni žmonės gali, supranti, išgerti taurę šampano ir nebūtinai jiems reikia nusitašyti iki vakarėlio pabaigos, ne, o kitiems reikia tiesiog, kad įrašas į YouTube patektų, ne, šokį į pilvų ir su visais reikalais. Kodėl klausimas? Vat kažkam tai taip reikia. Tai ir čia su lošimu pradžia. Niekas nenori lošti ir tapti patologiniu lošėju, niekas. Nėra tokio tikslo. Jok žmogus nenori gyventi taip, kad iškiltų mintis apie savižudybę, ne, kaip ir tu minėjai savo atvejį ir tikrai džiugu, kad leidai savo nuo to tilto nulipti. Va, tai niekas taip negyvena su tikslu kažkaip susinaikinti. Tikrai ne. Bet sakau, ten veikia aibės faktorių. Veikia ir aplinka ir kažkas toje raidoje to žmogaus pakito. Nes lošimas tai yra pasiekmė to, kas kažkas vyko visą gyvenimą. Kažkur tai santyki su pinigais. Yra aišku požymių, kad, pavyzdžiui, jeigu šeimoje yra eskaluojamos materialinės vertybės ir daug apie jas yra kalbama, ne, kad žmogus be pinigų, ne žmogus, ne, čia aš taip kaip pavyzdį. Tai natūralu, kad tam vaikui tas gali užsifiksuoti ir gal jisai ieškos kitokių įvairesnių būdų užtvirtinti tą tokią nuostatą ir būti to žmogum su pinigais. O pasirodo, kad na, pinigai patys iš seskai daug laimės netneša, tai savo materialinės visos vertybės yra labai trumpalaikės. Taip. Ir taip labai galima apsidžiaugti ten turbūt dideliais pinigais, bet ką aš prarandu fantaziją, aš nustoju fantazuoti, nes aš jas galiu įgyvendinti už pinigus. Ir ar aš laimingas, nebūsiu, nežinau. Gal visai ir norėtųsi išbandyti, aš mielai išbandyčiau kokią užgriuvus man 60 milijonų ant galvos ir aš tada galėčiau atsakyti šitą klausimą kitaip. Va, bet dėliuosi, kad nereikės man savęs bandyti per šitą prizmę. To ir linkiu, Olegai, to ir linkiu. Ačiū labai. Bet taip gali kilti. Tai dėl to sakau, kuo mums svarbu kalbėti apie tai pirmoje eilėje, kad lošintieji tai ne kažkokie tai tinginiai, ne kalbu apie probleminius lošėjus, kad tai ne kažkoks tinginys ar žmogus, kažkoks despotas, kurio tikslas yra kankinti savo artimuosius. Tiesiog ant tiek yra bjaurus šitas sutrikimas, ne? Kuris taip, tai žmogų paveikia emociškai, žmogus gali būti visiškai šaltas, nes lošimo metu ten išnyksta visi poreikiai, a ne, jeigu ten, nežinau, žmogus, kuris gyvena poroje, reiškiasi, tik ką jiems yra gimęs vaikelis, a ne, jisai prarado darbą, ten dėl nevardinsiu priežasčių, ir gali, a ne, žmonos paimti kreditinę kortelę, žinodamas, kad vaikui reikalingi kažkai tai maistai, pantarsai ir panašiai, jisai gali išeiti ir su ją pralošti. Tai aišku, kad galbūt mums kyla dieve, koksai despotas, ne, tai kas per žmogus, kaip jisai gali taip elgtis, jį tokio reikia nubraukti, koks šia tėvas. Taip, ant galvos, žinai, užversti kiberą, tai čia lengviausias būdas. Bet tai ant kiek yra sutrikimas, kuris atjungia tuo momentu tam tikrus poreikius žmogaus, atjungia tam tikrus emocinius ryšius ir saitus ir sukoncentruoja tiesiog į tą buvimą.
Ir čia, nu, čia yra, nu, tragedija. Aišku, ir tą suprast, nu, reikia tam skirti laiko, kad tą suprast. Mumsgi lengviau visus pastatyti prieš sienos, visus sušaudyt. Mes čiagi tą nekaltumo prezumpciją pas mus čia tik tai, žinai, ant popieriaus. O mums, esmė, visus, mes puikiausiai ekspertai, mes viską žinom, kuris ką padarė. Sakau, čia visus šaudyt galima, aš tikiu, kad ir iki manęs dasikastų, aš tarnybą ketvirtame aukšte, tai gal išgyvenčiau truputį ilgiau negu kiti, bet ir mane surastų, ką sušaudyt. Tai kad va, tai aš visai kviečiau būti labiau pakančiais mūsų visiems. Ir jeigu vis dėlto artimoje aplinkoje įvyksta toksai faktas, neskubėti, užsiminėti tą savigydą, ne, ten nedėkime tų kompresų ant galvos, kreipkime pagalbos, kalbėkime su žmonėmis, kurie tikrai to užsiema. Visai kviečiu kreipiasi ir į priežiūros tarnybą arba priklausomybės lygų centrus, pas psichiatrus, pas psichoterapeutus, pas psichologus, kas vis dėlto vyksta. Kaip mums šitoje situacijoje elgtis? Kažkas nukreips, kažkas duos atsakymą pats, nes nu, dėja, ne visi specialistai turi tokių žinių, bet ne problema, esmė nebūti, nes kartais artimieji įsitraukia į tą patį kompulsyvumą išspręsti problemą greitai. Ir vienas netinkamiausia, aišku, būtų, tai yra, nu, kad artimasis kreipiasi, tai jis dar kreipiasi ir su skola, va, turiu didelę skolą ir va, čia jau labai liūdna, padėkite išspręsti artimieji, na, viskas, dabar čia mes išspręsim ir jam gyvenimas pasikeis. Tuo momentu tikrai taip, ateina begalinis palengvėjimas, kuriame jau nebereikia man ieškant pokyčių, nes aš jaučiuos labai gerai. Aš pasidalinau akmonus ir ideno, aš manau, kad ir tu gal patvirtinsi, ne ką reiškia pasidalinti, kaip iškvėpi net išpučiu ir atrodo kaip faina, kaip gerai. Bet vis tiek problema tai nieko nepadarė, jinai tiesiog truputėlį laukia tavęs. Žinai, čia kaip ištikima moteris, niekur nedingsim, bus už tavo nugaros ir lauks. Tai vat, dėja, lošimas taip ir bus, kad jisai visą laiką lyg šalia. Tai vat, šitoj pusėj palaikyti tik tai, neskubėti spręsti kartu ir greitai, pasidalinti, priimti. Aišku, kad gali kisti emocijos ir artimieji tikrai patiria ten ir kažkur tai pykčių ir susierzimų ir nusivylimų, kaip čia dabar, ne? Plius pats faktas, kad žmogus prisipažino, o ne, jis tiek metų dar ir slėpė. Tai žinai, jo ką reiškia, kai man meluoja, iškart mano tas pasipūtimas, kaip čia man galima meluoti, ar aš meluoju dėl to, kad tave įskaudin, klausimas. Dažniausiai aš meluoju dėl to, kad apsaugoti save nuo kažkokios tai pasiekmės ir tikslo įskaudinti tyčia, sukelti skausmą jo nėra, norisi apsiginti. Kad manęs neatstumtų, kad manęs neišvarytų, kad manęs nesumenkintų, o galbūt man dar net pavyks išsisukti. O galbūt aš dar kažkur tai gausiu ten tų pinigėlių ir kažkaip padengsiu, kažką susuksiu, sureksiu. Ir daro, ir nemažai lošinčių įsitraukia dėja ir tas nusikalstamas veikas, ir lošiai dažniausiai griebėsi tų ekonominių nusikaltimų, finansinių, nesipašau, nusikaltimų, tai yra ir sučiavimas stambių mastų, tai yra vagystės ir pinigų iš kažkos tai darbinės aplinkos, iš artimos netgi aplinkos. Aibis. Ir dėl to, kad jie nori įskaudint, klausimas. Bet aišku, kad nu, mes įsižeidžiam. Tie, kas neturi tokio dalyko, įsižeidžiam, supykstam, nori sunuvertint. Neskubėkime. Jeigu ir kyla tie jausmai, suprantama, tai mes galime vardinti, kad nu, aš pykstu dėl to, ką tu darai, dėl tavo elgesio pykstu. Bet okei, pabandom kažkaip tai šitą dalyką, reiškia, sutvarkyti. Paieškome pagalbos, ką tu pats žinai, įgalinti irgi lošinti, nes kartais būna, mano galva irgi yra klaida, kuomet ten susirenka šeimos konsiliumas, vargšas tas lošintys įsėdi kaip kaltas vaikas, žinai, ant tos kėdutės, žodžiu, tu neturėk, čia jau tu prisidarėjai, dabar mes spręsim, kaip tu gyvensi. Neveikia, mėlyjei, tas neveikia. Artimieji savo sukelia labai daug galių, kad jie gali kažką tai padaryti. Iš tikrųjų, ką jūs tikrai galite, jūs galite palaikyti ypatingai nelošime, skatinti sveikti, ieškoti pagalbos, galbūt padėti surasti specialistą tinkamą, ne, pridėti pastangų. Bet šiaip aš vis tiek galinčiau irgi nemažai lošinti. Nes tais atvejais, kada mums būna paskambina, ten ieškom ten psichologų, čia vat jūs ar ne jūs, sakom, taip, čia mes, tipo, tai va, mums reikia pagalbos, ten, va, ten mes, ten, va, kažkaip, tai ten, sakau, kam konkrečiai reikia, tam, nu, va, vyras ten, pavyzdžiui, lošia, tai sakau, kas yra, kad vyras neskambina. Tai, sakau, iki tokio lygio, kad nuotima į žmogaus galimybę net tos pagalbos pačiam ieškoti. Ir kartais tas, va, pagauti ir įbrukti gėrį poreikis atsiranda, žinai. Tai va, to gerio brūkti nereikia, sudaryti sąlygas, kad žmogui pačiam tu jo ieškoti. Tai aišku, kad tikrai nepadeda jokie ultimatumai reikalavimai, jeigu dar nors kartą lošia, aš ten tai padarysiu ar trečiaip. Tas neveikia. Tas gali suveikti tam tikrų momentų. Klausimas, kiek mes išlaikysim patį tą duotą pažadą, ne, kartais ten žmonos, tai skirybomis ir taip ir 15 metų ir grasina, vyras lošia, o ne grasina.
Tai čia pagalba jau reikalinga ir vienam ir antram. Aišku, artimieji, kas irgi svarbu, irgi ieškotų pagalbos savo. Tai ir lošiančiajam, ir artimajam. Kartais visai tikrai dirbame atskirai, bet dirbame apie tą patį, nes tiek lošėjas, tiek artimieji turi problemų. Bet tenkčiau tokių iš ankstinių nuostatų apie tai, kad tai yra tiesiog pramoga. Deja, sakau, paskaitose, kada kalbu apie problemų lošimą, kada supažindinu su visomis stadijomis, su visų kelių, kuri praeina pas lošėjas ir jo artimieji, tai taukam yra nuostaba, kad niekada negalvau, kad jinai yra tokia būtent. Nes ką mes galim paklausyti ir kas vyksta Lietuvoje, ne, kad pas mus egzistuoja tik tai dvi priklausomybės, alkoholis ir narkotikai. Kitų problemų pas mus nėra, Marijos žemėje nebūna jokių tam bėdų. Tai čia tik kažkur tai tam užsieniuose, kur tie kapitalistai tam lošia. Lošia nemažai ir tikiu, kad tas skaičius 50, kurį minėjau iš statistikos departamento, tai jisai absoliučiai mažas. Nes, nu, kažkiek tai galim pasiremti ir to registruo, ne, kad tam nuo 17 metų viso buvo pateikta, jeigu kalbėti apie prašymų skaičių, tai buvo pateikta daugiau negu 36 tūkstančiai prašymų. Šiai dienai va, tų realių apsiribojusių asmenų yra daugiau negu 12 tūkstančių. Šiai dienai. Unikalių. Tai reiškia, bent jau šiandieną 12 tūkstančių asmenų galvoja, kad jie turi problemų dėl lošimų. Čia daug. Nu, kai pasakyt, kai kurie sako, kad yra maža vertė problema. Akmenės rajone yra nepilni 20 tūkstančių gyventojų, tai daugiau nei pusė rajono realiai. Tai pasižiūrėkite, man, jeigu mes dar įtraukiame kiekvieno to lošinčio artimai, ne, kuris tas ratas artimųjų, kurie įsitraukia, ne tik tai artimųjų, tai yra draugai, galbūt pažįstami, kurie galimai gali būti apgauti, išnaudoti, ne, tai mes tą skaičių dauginkim iš kokių 30. Tai 30 iš 12 tūkstančių mes jau turim dar didesnį skaičių, tai yra kiek ten virš 70 tūkstančių. Ir tai yra daug ar mažai, aš nežinau, mano galva, bet kokia vieno žmogaus, mūsų tokiai šaliai, kaip Lietuva, švaistytis skaičiais su 2,5 milijonų tik gyventojų, tai yra neatleistina. Kiekviena gyvybė, kiekvienas asmuo yra svarbus. Nesvarbu, kas ten su jo vyksta, bet mums svarbu suteikti bet kokias sąlygas, kad žmogus gautų prieinamą pagalbą, kad jisai gautų emocinį tą palaikymą. Kaip ir ilgą laiką kalbėjom ir apie tą savižudybių problemą. Dabar matome nedidelį pokytį, bet kiek reikėjo metų, kad tai būtų priimta valstybės lygmeniu ir būtų pradėta spręsti ir pripažinta, kad yra labai didelė problema Lietuvoje. Irgi, nu tai ką, negražiai gal pasakysiu, bet kad žudosi kvailiai. Jo. Ne, žmogus nenori numirti, žmogus nori nejausti. Ir labai liūdna, kausmo, kad... Kausmo, nevilties. Būtent. Tai va. Olegai, nepyk, užduosiu klastingą klausimą dabar. Išduok, prašau. O tu esi žaidęs? Taip. Kadangi dirbu tarnybą ir tokios galimybės neturiu, tiksliau, aš ją turiu, bet man nelabai rekomenduoti, ne, man nelabai galima. Tai šiaip tikrai esu žaidęs ir kažkaip, jeigu kalbėti apie savo lošimą, tai tikrai jisai buvo pramoginis, nes pirmą eilį, kodėl, kadangi žaidžiau retai, iš kitos pusės man labai, aš pavargstu nuo ilgų procesų. Kada yra ilgas ten žaidiminis procesas, aš nuo pavargstu, tai dėl to man kažkaip aš ten ilgai ir neišbūdavau. Loždavo retai, tai būdavo kartą į mėnesį, kartą į 2 mėnesius, kartais vykdavo, kad pusę metų neloždavau. Bet taip, jeigu kalbėt apie tą pramogos formą, man jinai tikdavo. Man jinai tikdavo. Bet vėlgi, sakau, čia yra tik mano asmeninė patirtis. Tai taip, ir kas turbūt ir pirmieji tie susipažinimai su lošėjais kilo irgi iš tenai. Nes labai ta žmogus toje aplinkojasi skleidžia. Ir kai matai besitaškantį jaunuolį, kuris ten šokinėja per kelis stalus, ane, ir ten ypatingai garsiai išreiškinė visas emocijas, tiek nusivylimą, tiek džiugėsi. Ne, jisai labai išsiskiria iš tos pramogos lošėjų. Nes didžioji dalis tų pramogos lošėjų, jie tiesiog gyvybingi, jie yra ramusi, ten nesitaško tokiamis emocijomis. Bet ten matosi. Aišku, nusivylimas dar tuo metu ten tą ir turbūt gal lošimo organizatoriai daugiau leisdavo klientams, tai ten skridydavo ir peleninės, ir bokalai į tos krupiją ir būdavo. Esu matęs. Tai va, tai žinai, tas irgi, nu, negali, pavadinkim taip, sveikoje emociniai būsiniai žmogus netikėtai pereiti į tokį įtužį ir kažkaip užpulti. Tai reiškia, aš jau ėjau ne su tikslu pramogauti, su tikslu išlošti,
arba menamai užsidirbti. Man tas nepavyko. Aš suradau, kad nepriimti savo atsakomybę, suradau, kas yra kaltas. Kaltas yra kopija. Taukšt ir turėk. Vat štai tu. Tengi daug, jeigu ten pats loždavai, matydavai. Ten galbūt ir pačiam kildavo ten pyktis ane krupė. Mane yra porą kartų išnešę už parankių apsauginiai. Matai. Reiškia tavo ilgesys netitinko normų. Aš nemečiau nei bokalo, nei peleninės. Už garsą šnekėjimą tiesiog, žinai. Aha. No. Tai ten tarpusavį jie būdavo, susipliekdavo, visko ten įvykdavo. Tai sakau, čia matosi tokia situacija, kad, kaip sakant, nereikia būti profesionalu, kad kiltų klausimas, kas vyksta su tuo žmogum, kad jis tai būtent elgesi. Nes netinkamas elgesys ir nu, jisai labai keistas. Nes jeigu aš į viduje esu laimingas, man nesinori netikėtai kažkam tai smokti kumščiuonę, man nekyla agresijos. Aš neįsivaizduoju, kad taip gali būti, nu, kažkoks čia turbūt labai turėtų būti rimtas sutrikimas, kur žmogus tiesiog ten šokinėja nuo emocijos kiekvieną sekundę. Tai teko lošti, dalyvauti lošimuose. Stalai, pagrindinė kortų stalai, pokeris, va, bet tas ne klubinis pokeris, o prieš sistemą, žinai, tai va toks. Tai ką žinau, man jisai tiko. Aš buvau pasiryžęs už tai susimokėti, buvo labai iški suma, su kuria aš eidau visą laiką. Tu at galbūt čia va Terberta žiūrovams, klausytojams, ir pasakyti tokį, vis dėlto, jeigu kiltų mintis pramogauti, aš siūlau savo susidėti tokias labai trys dalykus tokius, ir juos užfiksuoti. Yra tokia taisyklė laiko, pinigų ir emocijų. Ką tai reiškia? Tai jeigu aš ketinu dalyvauti tokioje azartinėje pramogoj, tai nusistatyti, kiek laiko aš jai skirsiu ir kokią pinigų sumą aš ketinu pralošti. Kodėl akcentuoju žodį pralošti? Nes azartinis lošimas, viena iš azartinio lošimo neatsiejamų dalių, tai yra pralošimas. Ilgalaikiai perspektyvoje pralošia visi. Sistema nesukurta tam, kad dalinti pinigus. Jis sukurta ta, kad sukurti pramogą, kurie galbūt atsirastų galimybę kažką ir išlošti. Tiek. Niekas neteikia, kad ateik pas mus ir išlošk. Tai va, tai laikas ir pinigai. Jeigu ten nusistatau savo, kad būtų ne 3 valandas, reiškia, ir turiu išbūti ne ilgesnį laikotarpį, negu nusistačiau, mažiau galiu. Taip pat pinigų suma, ten būtų ne 100 kokie euro, ne, kad su jais papramogau. Išbuvau toj sumoje, viskas ok. Jeigu nusprendžiau, kad man laiko per mažai ir noriu pratesti daug ir bandau perlipti savo rybą, arba pamatau, kad nu, va, 100 pinigų pralošiau, tai čia 10 eurų, kurie liko kišenį, nieko baisaus. Aš kviešiau keisti pramogą, nes kažkas vyksta ne taip. Aišku, gali būti taip, kad ir atitiko ir laikas, ir pinigai, tada jau kreipkime į emocijas. O kaip aš jaučiuosi po to? Vat, išbuvau 3 valandas, pralošiau savo tos 100 eurų, kaip aš jaučiuosi? Jeigu kyla kažkoks dirglumas ar zuliukas, kad galbūt reikėjo man tos pinigus skirti kažkam kitam, atsiranda galbūt ir gailesčio tokie dalykai, žinai. Tai vėlgi tik parodo, kad vis dėlto tikslas kažkur ten giliai jisai buvo nepralošti pinigų. O išlošti arba, nu, bent jau likti nepralošus. Reiškia, keiskim pramogą, jinai tikėtinai jums netinka. Nes jis to, iš to gali po to atsirasti ir pradėti formuotis potraukis lošimui. Pakalbėkime apie alkoholio ir narkotikų koreliaciją su azartiniais lošimais. Pakalbėkim. Mano klausimas, mano siūlymas, tiesą sakant, būtų toks. Jokio nemokamo ar pigaus alkoholio, 5 kartus brangesnis alkoholis negu barų mieste vidutinė kaina. Mano toks būtų pasiūlymas. Taigi, žinai, tu kaip laisvas Lietuvos Respublikos pilietis gali teikti Seimo įvairiausių pastabų priekaištų pretenzijų ir siūlymų. Turi tokią pilną teisę. Aš dėja, kol nedirbu su nu, ir apskritai tarnybos tikslas yra prižiūrėti įstatymą, o ne juos kurti. Ar alkoholis tokiose vietose gali įtakoti didesnį įsitraukimą? Tai, nu, tai suprantama, nes nu, alkoholis turi poveikis, šiek tiek atlaisvina, ne, jisai biškiai aptemdo tą sąmonę, o joje yra visi mūsų gynybos mechanizmai, tas kritinis mąstymas gali pradėti šlubuot. Gali, suprantama. Ir nu, jeigu toksai va, pasiūlymas būtų, tai nu, jisai gal ir visai ir tiktų. Klausimas, ar jisai būtų patrauklus, nes kaip patrauklų, kaip viskas vienoje vietoje, ne? Ir šokiai pokiai, ir diskoteka, ir alkoholis, taigi. Čia, pažiūrėk, mes krepšinį einam žiūrėti, retas, kuris be laus bokalo ten sėdi toj salėj. Tai irgi, ar čia, ką mes tada rodom, kad krepšinis geriau žiūrisi tik iš gerus, kažkaip tai nelabai, mes nemokam žiūrėti be alkoholio nieko. Tai taip, gal visai ir geras pastebėjimas.
Galima būtų vat, surasti kokį nors Seimo narį ir šitą iniciatyvą prastumti, kas ten pas mus yra. Aš, kaip sakau, labai politikos neišmanau. Yra ten tokie žalieji ar kažkai nevartojantis, vienu žodžiu, vat, pamėginti jiems tą... Nebijo, kolegai, mano networkas didelis, pažinčių aš turiu. A, nu tai aš tai tik ramus. Štai. Man kaip ten, žinai, labiau, kas mano galva būtų, tai kad svarbu turbūt, kad šitas klausimas vis dėlto jis taptų prioritetiniu. Mhm. Kad aišku, mes turėtumėm galimybę galbūt ir skirti kažkokį tai labai aišku konkretų nustatytą biudžetą įvairioms veikloms susietą su prevencija. Mes turime ne vien tik tai lošimų priklausomybę, kuri yra uždaryta. Ne? Dabar nemažai Europoje kalbama ir apie paauglių įsitraukimą azartinius lošimus. Nu, apie juos kalba jau seniai. Mhm. Lietuvoje nekalba. Lietuva, Marijos žemė, pas mus nieko nevyksta. Pas mus niekas nei vartoja, nei nepilnamečiai ypatingai. Nieko pas mus to nėra. Tai reiškia, bet eina kalba apie įsitraukimą per kompiuterių žaidimus. Tai mes turime tas taip vadinamas lobby screens, kurie irgi, va, jeigu tavo ateityje būtų įdomi ta tema, tai visai siūlau pasidomėti. Europoje yra nemažai ir tyrimų atlikta. Įsitraukia tos lobių skrynios, iš principo įtraukia ir principas jų yra lygiai toks pats kaip lošimo, nes tu gauni tą lobių skrynę, nežinai, kas joje yra viduj. Jeigu jinai yra netlygintina, tai ten nu, mažos vertės žaidimui skirti daiktai būna, ne? Bet yra bėdos, kad yra nemažai tinklapių, kur iš tų daiktų gali lažintis. Yra nemažai žmonių, kurie žaidžia kompiuterių žaidimus ir neinvestuoja, neteisingas žodis, perka tas lobių skrynės, o jos vis tiek kainuoja pinigus. Ir po to iš tų išloštų, tiksliau, iš tų daiktų, kurie yra lobių skrynėse, jie dar eina į kitus tinklapius ir tenai lažinasi iš jų. Gali lažintis, gali statyti ant ruletės. Ir principas vyksta visiškai toks pats kaip azartinės lošimuose. Ir didžiausia bėda, kad tą gali daryti nepilnamečiai. Ir tai iš principo tėvams dar didesnė mistika, nes tai yra žaidimas, kas jame gali būti pavojingo. O čia, sakau, buvome vat Varšuvoje elgesio ir lošimo priklausomybių konferencijoje šiais metais, lapkričio mėnesį. Tai daug ta tema yra kalbama ir yra nemažas pavojus Europoje ir yra labai nemažai prasilošusių paauglių ir net suaugusių asmenų. Yra nemažai pereimo iš šitų problemų į azartinius lošimus. Taip pat mes turime ir socialinius kazino, ne, kuriuose už virtualias nieko nekainuojančias kapeikas galima pažaisti lošimo automatais ten arba pažaisti kažkokią ale pokerę ar ale ruletę. Galima, bet jeigu aš noriu, kad tų kapeikų virtualių būtų daugiau, man reikia investuoti realius pinigus, nusipirkti ten, pervesti 2 eurus, 3 eurus, 5 eurus, 10 eurų. Ir ar čia jau nebe lošimas? Geras klausimas. Tai... Problemų elgesio yra daug, tai yra priklausomybė nuo tų taip vadinamų lootboxų, kompiuterių žaidimų, nuo virtualių įrenginių, tai ne virtualių įrenginių, atsiprašau, nuo mobilių įrenginių, ne, nuo pirkimo, nuo sekso, nuo pornografijos žiūrėjimo, nuo socialinių tinklų, jų yra debesis. Pas mus alkoholis ir narkotikai Lietuvoje, viskas. Nu, vat, ačiū Dievui, dar yra kalbama apie lošimų priklausomybę. Visas kitas tyla, nes sulaukiam kartais skambučių ir iš tėvų, kurie turi problemų, nes vaikas įsitraukiasi kompiuterių žaidimus. Ir netgi tam skiria pinigų. Perka tada, kada pirkti negali, neturi pinigų, tada vogia iš ten tėvelių, nusiperka slapčia. Tai irgi problema. Tai va, čia reikia irgi edukuoti. Nes skiriame tikrai... skaitome paskaitas ir mokyklos, ir aukštojo mokslo institucijos, pirmai kalbu apie universitetus, nes, pavyzdžiui, ten iš savo patirties, kaip irgi ir tiek bakalauro, tiek magistro studijose, priklausomybių kursas buvo labai siaurutis. Užsiminta greitai, kad yra tokias, ir tam nedaug valandų tam skirta, bet tai yra nu, turbūt normalu, nes nu, ten aibės yra temų, kuriuose reikia būti, ne? Tai yra ir nuo raidos, ten, nuo vaikų psichologijos, nuo neurofiziologijos, psichiatrijos, aibė yra klausimų. Bet, vat, sakau, dabar su kai kuriais universitetais tikrai turim draugišką ryšį, kur mus visai pasikviečia į būtent priklausomybių kursą ar paskaityti supažindinti su lošimo priklausomybę. Tai tas labai faina ir manau, kad specialistams tą būtų svarbu žinoti. Taip pat nemažiau svarbu yra ir pedagogams, ne socialiniams darbuotojams, kurie dirba su nepilnamečiais. Mano vis tiek yra mintis, kad būtų vis dėlto darbas turbūt ir su sportininkais arba ypatingai turbūt su treneriais, kurie moko vaikus paauglius, ne, kurie treniruoja jos.
nes santykis vaiko su treneriu, jis visą laiką yra toksai pagarbus, autoritetingas tas žmogus ir jisai gali turėti jam įtakos. Ir kartais taip išgirstam signalų, kad tų tokių palošimo elementų girdisi, kad jie gali lošimą ir tarp sportininkų, tarp jaunų sportininkų. Tai tas irgi neramina. Bet tam reikia vėlgi, sakau, įvairiausių resursų, skaitant ir kad daugiau turbūt specialistų, kurie šitą temą suprastų, reikėtų ir parengti tuos specialistus. Tai. Yra ką daryti. Ir aišku, neleisti savo tiesiog, kaip ir artimiesiams, irgi domėtis, nes tai irgi yra, tai irgi yra problematika, ypatingai, jeigu mes susidurim ir tas toksai žmogus yra mano aplinkoj. Tada svarbu gauti tą informaciją, dėl ko irgi visai kviečiu, taip informatyviai pasikaustyti ir tik tada jau teikti tą pagalbą. Tada žinant, ką daryti su tuo. Nesakau, nuvertinti va tas, kad ai, čia tik žaidimas, taip galima, kodėl ir ne, bet rezultatą bijau, kad neduos. Diržas nieko neišsprendžia. Nu, jau. Turbūt reikia raguolio kažkokio labiau, ne? Raguolis, botagų ir raguolių, sakai, ne? Palaikymo labai reikia, didžiai daliai lošinčių trūksta. Ir kantrybės, manau, reikia. Absoliučiai taip. Tikrai taip, reikalinga kantrybė, tai yra būtent numesti tempą, nes jeigu ten, kaip apuobo automobilius kalbė, tai lošėjai ten įjungia tą 120 kilų per valandą ir jie jo nešasi, žinai, ir kad ne, čia jau mums reikia numesti, čia jau reikia prarėdėti, kad jis būtų labai plačių kampų. Čia reikia savo pasižiūrėti elgesį, a ne reikia pasisusidėlioti savo mintis, reikia išmokti reflektuoti savo emocijas, ką irgi tikrai skiriame tam laiko, kad žmogus tinkamu metu atpažintų savo impulsą, kad atsiranda poreikis lošti, ne jisai, jie atsiranda iš labai vienos paprastos minties, kuriai mes neturime, mes jos tiesiog nesugaudome, ne automatinė, ne, kad, o, būtų neblogai palošti. Ką aš su tuo po to darau? Nieko. Jinai tada sugeneruoja jausmas, kad, nežinau, kažkoks tai jaudulys, ne, smalsumas, kažkoks tai norisi į tą eiti, ko jas pačios pradeda įsijungti ir kuo arčiau lošimo namų, tuo ten labiau tą sąmonės lobster, joje jau pasipriešinimo yra visai nedaug. O kai prasėda procesas, viskas. Ten jau ištraukti žmogų galima nebent fiziškai, net ūkiškai duodam per makaulę, kaip tave užpažįstu ir nešam ir traukiu. Tai žinai, bet va, iki to, ką daryti iki to. Nes čia yra tikrai saugiklių, reikia išmokti elgtis truputėlį kitaip, nes tai yra pasiekmė, ją kažkaip suformavo vat, mano gyvenimo būdas, mano kažkokios tai nuostatos, mano požiūris, aplinkinių įtaka, labai daug faktorių. Dėl to galbūt reikėtų pakeisti. Kaip vat, ir tau uždavau, koks tikslas buvo lošimą, ne, kuo tau buvo svarbu lošti, retas lošėjas gali pasakyti iš karto. Kokį poreikį ten gaudo. Jau kada mes ten esame procese, tada jis sako, kad nu, vat, man reikėjo atsiriboti be emocijų, tenai buvo man labai rami aplinka, nu kaip rami, saliginai rami aplinka, kuriem aš negalvodau apie tai, ką aš esu prisidirbęs, koks aš esu negeras, nesgi žmogus dar ir pats sau iškelia daug jausmų, tai ne, ir kaltė, ir gėda, ir nusivylimas savimi pačiu, ne, žmogus nusivylė savimi. Iš kitos pusės dar galioja kitos nuostatos visuomenės įlyti, a ne, vyrasgi, nu, jis turi spręs problemas pats. Taip. Ir liūdna, bet, žinai, tada ką reiškia spręs problemas, geriausia apie jas nekalbėti. O jeigu man nesigauna išspręs problemą, aš dėl to esu mažesnis, mažiau jaučiuosi vyras. Čia vat, ačiū Dievui, turbūt yra tikrai geras bičiulis, Antanas Grįžas, ten inicijavęs yra ta genčių dalį. Galbūt, žinau. Ar turėjai pokalbį su juo, bet žiauriai faina, kad kažkas pradeda rūpintis vyro emocinė sveikata, tai yra be galo didelis klausimas, nes visoji paletė į problemų vyrų lytis dominuoja. Ir čia labai yra tame tikrai skaudu. Reiškia, kažkas negerai vyksta, jau pradedant nuo berniukų, ne, nuo vaikų, paauglių, jaunuolių. Kažkur tai kažko mes nedadarom kaip saugia, kažko tai neduodame. Ir labai svarbu tą problemą aiškintis ir labai džiaugiuosi, kad gentis, tai mano galva yra labai tinkama aplinka aiškintis ir būti santykė su savo vyriškumu, būti santykė su kitais vyrais ir vis dėlto pamatyti, kad, nu, kaip sakant, ne vien tik tai, kai kurie organai daro mane vyrų tame, ne, ar tai, kad aš ten, jeigu mušiu pirmas, ar būsiu didesnis vyras, ne, yra aibės įvairiausių kitų dalykų. Tai va, tai labai, labai viliuosi. Gal, kinkavai galvą, galbūt savo kvietėsi į savo pokalbius ir jį, ne, nesikvietėjai, ne? Galvoju, kvies šiaip.
Turėjau mintį. Ir pats bišas fainas gerai pakalbėt gali, plus tą problemą tikrai supranta. Ir čia, mano kai kurie draugai vilniečiai yra tose gentyse. Akmeniai kol kas nėra, gal Šiauliuose atsirastų, gal net nuvažiuočiau ir net yra, žinai. Na, o Gediminai, kodėl tau nepraeiti tam tą moderatorių kursą, galbūt galėtum būti tam tas moderatorius, kuris, ar pamiršau, kaip jie tiksliai vadinasi, bet, vienu žodžiu, vienas iš vedančiųjų. Kodėl ir ne? Nes žinau, kad yra dabar jie liktai pradėję net grupės, yra kelios grupės užsienyje, jau liktai Didžioji Britanijoje, Didžioji Britanijoje, man atrodo. Tai plečiasi, tai gali atsirasti ir Akmeniai, turbūt viskas yra ok. Kaip ir su anoniminių lošėjų grupėmis, arba su artimųjų paramos grupėmis. Deja, vienintelė grupė, kurią kažkaip susirenka, tai yra mūsų tarnybos. Kodėl, negaliu atsakyti. O kas yra, kad jos nesikuria prie, pavyzdžiui, anoniminių lošėjų grupų. Nes jeigu kalbėt apie alkoholikų ir narkomanų anoniminės grupės, tai juose yra pagalbos artimiesiams, turi irgi veda ten tos grupinius užsiėmimus, ne, ir būna, ir susirenka. Sakau, lošėjui netgi pačiam neiš karto atsiranda suvokimas, kad jisai turi problemą. Kai pas mus kreipiasi, jau kreipiasi su didesniu stažu. Tai dabar vat, jaunesni, tai kreipiasi greičiau 3-5 metai, vyresni 5-7-10-15. Wow, tai yra daug. Ir visą tą laiką kažkaip žmogus gyvena. Ir, liūdna, bet gyvena labai nekokybiškai. Tiek emocinė, tiek finansinė prasme. Tai tas skaudu. Sunku klausimą užduosiu. Galit ir neatsakyti, gali ir neatsakyti, jeigu nenori. Kiek tavo pacientų nusižudžius yra? Žinok, va taip, kad pasakyt nusižudę, tai iš savo patirties aš neturiu, sąžiningai pasakau. Čia jokiais atvejais ne apie tai, kad wow, koks specialistas, ane. Ne, tikrai yra ir ne tik tai lošimų klausime, yra toksai santykis kliento ir terapeuto ir kartais jisai pasibaigia savižudybę, dėja taip nutinka. Bet čia yra žmogaus sprendimas. Bet žinome, kad tarp lošėjų yra nemažai nusižudžiusių. Ir kadangi bendraujame ir su aš esu bendruomenė, ne, tai yra kunigo Dvarecko vadovaujamas, tikrai labai šaunus kolektyvas yra ir Justina Kimantinė, ir Dmitrijus Škulis, ten gera hebra surinkta. Ir taip, tai, Kestutis ir minėjo, kad labai nemažai savižudybių vyksta būtent tarp lošėjų, tarp lošinčiųjų. Būtent tų probleminių, patologinių lošėjų. Vyksta nemažai. Kalbant apie tai, kad jie yra aukštesnėje savižudybės rizikoje, sunku palyginti su kuo, bet yra. Ir pirminėse konsultacijose klausim. Dažniausiai tai būna minčių ketinimų lygmuo, ne, kada mintis tai reiškia, kad jeigu niekas ten, jeigu niekas atsibodo taip gyventi, ne, mes irgi tai kaip psichologai traktuojam apie mintis, kad tai yra mintis apie savižudybę. Ketinimas tai yra, kad jeigu niekas nepasikeis, tai aš tikrai nusižudysiu. Tai tokiam atlygmenį tai yra tikrai arti 80% bent tuos minus, kuriais mes esame kalbėję, tiek aš, tiek mano kolegos. Turi, žodžiu, kažkokių minčių apie tą dalyką, ar ne? Apie savižudybę taip tikrai turi, nes... 4 iš 5, teisingai, ne 4 iš 5. Žinai, bet nenoriu apgaut. Jeigu tu tą sakai, tikėtina kažkur tai perskaitai, 4 iš 5. Galimai bent jau minčių tikrai turi, bent jau 3 iš 5 tai tikrai. 3 iš 5 tikrai turi. Tą minčių ketinimo lygį. Bet ar nusižudo yra sunku, nes man atrodo, niekas taip neveda tos statistikos, nes vėlgi žinome, kad savižudybė tai nėra vienos priežasties, tai yra aibė priežasčių, tik kad paskutinė kažkokia tai gali būti. Tai, kad kokiose emocinėse būsenose lošintieji gyvena, tai visai kartais ir taip su užuojauta suprantu, kad gali kilti tokiose būsenose tos mintis. Bet kas labai svarbu, jeigu esate lošime, jeigu esate tokioje problemoje, jeigu jūsų artimasis yra, dėja, savižudybė neišspręs nieko. Leiskit sau pabandyti pagalbą. Gali būti be galo baisu, gali atrodyti, kad man nereikia, gali atrodyti, kad mane tas praneš, arba ten gėda kreiptis, jeigu susidurėt su gėda, kreipkitės. Tikrai kreipkitės, gausite palaikymą, mūsų darbas nėra nuteisti, nuvertinti jūs, kažkaip pasijuokti, pasityčiot. Mūsų darbas yra sudaryti saugią erdvę, kurioje galėtume išgirsti ir jūs galėtume pasidalinti tuo, kas vyksta. Ir viduje tikrai nuoširdžiai tikiu, kad jūs galite susitvarkyti su lošimo problema. Tikrai galite, nes tik tai jūs tą darbą darysite.
mes tiesiog pasiūlysim galbūt sprendimo būdus ir tuomet suteiksime tą palaikymą. Bet dėja, kelią reikės nueiti jums. Savižudybė dėja, jinai neišsprendžia problemų, jinai iš jos dėja, nu, mes nieko negauname, gaunam tik tai dar daugiau skaudos, tiek ir artimiesiems, ir aišku, kad gaila, kad netenkame žmogaus, kuris galbūt galėtų pasirinkti kitokį sprendimą. Tik labai skatinu nelikti tokiose nuotaikose, jeigu tokių minčių tikrai turite, visą laiką kreiptis pagalbos, nelikite vieni. Gali būti baisu, bet geriau taip. Ir pabaigai tada, Olegai, lošimų reklama, ar ne? Ten garsus influenceriai, jų balsai, garsus komentatoriai, garsus žurnalistai, visa kita. Kiek jį realiai veikia? Mes taip čia svarstam su kolegom, kad turbūt veikia kokias, nu, 9 iš 10 neveikia, bet jeigu tau 3 minutės kapoja, lažybos, gal perkerta ir kažkokiu dar porą žmonių po to variantą. Jeigu kalbėti apie probleminius lošėjus, tai jiems labai veikia, kelia daug emocijų. Kaip ir bebūtų, reklamos tikslas koks? Ne, pristatyti paslaugą arba prekę ir įtikinti ją, ją nusipirkti. Tai jeigu nebūtų tokio tikslo, niekas nieko nereklamuotų. Tai suprantama, kad vienaip ar kitaip jinai vis tiek turi kažkokį poveikį. Nu, negali neturėti toks reklamos tikslas. Jinai negali. Tu gali ant jos pykti, ne, kelti į tau erzulį, gal nebūtinai tą paskatins loti, bet tu jau ją prisiminsi. Čia aš labiau apie tuos pažeidžiamus asmenis kalbu. Tai kalbu ir nepilnamečius, ir tuos, kurie turi problemų dėl lošimų. Tai nu, jiems tą riziką kaip pamatuoti geras klausimas. Deja, neturiu kažkokio atsakymo, kaip ten veikia reklama, lošimų reklama, kaip veikia nepilnamečius, bet nu, galiu tik tai iš patirties, kad probleminius lošėjus veikia labai. Taip. Tema bakalauriniam visai gera. Apie poveikį. Reklamą poveikį galimiem lošėjom, ne? Rizikos grupė. Kodėl ne? Visai geras variantas. Manau, kad jeigu yra studentų, kurie ten dirba su kokia ekonominio fakulteto arba psichologai, sociologai, gal tai visai būtų įdomi tema, taip. Ir tie kažkokie tai rezultatus tos būtų galima ir paskelbti. Būtų gautus visai įdomus mokslinis straipsnis. Ir vienaip ar kitaip negali būti, kad nėra poveikio. Kitaip verslas to nesinaudotų. Čia kalbu apie bet kokį verslą. Be abejo. Netgi mes kūrėme socialinės reklamas, ne, tai turime nevat tikimės, kad galbūt pavasarį pasirodys, esame parengę šiuo metu 2 naujas. Tai jų irgi tikslas yra atkreipti dėmesį į problematiką. Tai, žinai, mūsų tikslas atkreipti dėmesį į problematiką, organizatorių tikslas atkreipti dėmesį į lošimų verslą. Tas egzistuoja, tas negali turėti poveikį, taip niekas tai neinvestuotų. Tai pabaigai aš pasakysiu tokią frazę. Noriu, kad žmonės pažiūrėję šitą pokalbį, ypač žmonės, kurie turi problemų, tikrai kreiptusi. Gali ir mane kreiptis, aš tikrai turiu daug patarimų, daug patyręs esu šito klausimu. Buvęs pačiuose dugnuose, kaip sakoma, šitos situacijos. Bet žiūrėkime šitą problemą iš pozityvaus kampo. Už mano nugaros ramunė žydė, jeigu jūsų gyvenimas šią akimirką yra šūdinas, jūs turite 30, 50, 100 tūkstančių eurų skolų, tai dar nėra pabaiga. Ta ramunė gali sužydėti jūsų gyvenime. Svarbiausia, tikėkit savim, kreipkitės žmonės, kurie tai išmano, prisipažinkit šeimai, kelias nuo tilto ar nuo geležinkelio bėgių ar nuo apžioto pistoleto visada yra. Visada žmogus turi teisę sugrįžti stipresnis, kovingesnis, geresnis ir padaryti daug gražių dalykų. Tai tokia mintim ir norėčiau užbaigti šitą mūsų pokalbį. Tai tikrai palaikau dėl pagalbos, kad tikrai nelikite vieni, čia pagrindas, o šiaip ramybės. Pramogaukite kitais būdais. Ramybės visiems. Ir ačiū labai, Gediminai, kad pakvietė, buvo labai fainas, tu praleis laiką. Dar neišsijunk, aš išjungsiu tik įrašą, dar truputį aptarsim, ką apšnekėjom. Gerai. Tai ačiū Olegui Mackevičiui, jį galite rasti lošimų priežiūros tarnybos puslapyje, manau, ten tavo numeris gal nurodytas ar paštas. Yra mūsų tinklapis nebenoriu-lošti.lt, yra bendras telefonas, kur galima paskambinti, tai būtų 852-33-6241, tai galite susiekti su manim arba su kolegomis. Taip, galima parašyti elektroninį laišką, pagalba etlpt.lt, užtikriname rašančių, skambinančių konfidencialumą, tikrai niekur neviešinsim duomenų apie jūs ir tai, aišku, prisilaikom psichologo etikos, tai yra vienas iš pagrindinių dalykų ir yra konfidencialumas. Tai galite jausti saugus.
kad tą žinosime tik tai mes. Tai tą ir linkiu padaryti visiems, kurie šiuo metu kenčiat, kurie kankinatės, kurie galvojat apie blogus dalykus. Linkiu nueiti į tą puslapį, paskambinti tuo numeriu. Bandykim gyventi, kaip sakoma. Tai ačiū Olegui Mackevičiui, su jumis buvo 11 nelengvų pašnekesių epizodas. Šita tema, jeigu manęs neuždaužys kas nors su beisbolkiam, nes gali ir tai būti, tai šita tema bus tęsiama, mano kolegos irgi yra nusiteikę, bus šita tema pokalbių ir su politikais, nebejoju, ir su kitais rimtais žmonėm. Tai ačiū Olegai, žiūrovai, iki malonaus. Iki malonaus.